viskas bus kitaip. Tu pasakei, iškrisim, niekam nesikirsim greit. Tu bilietai į vieną pusę, babe. Dar naujos pradžios, kaip kieme kartu pradiks milijonai. Dar neatrastų milijonai. Krentančių žvaigždžių milijonai. Spintinčių ženklų milijonų. Kaip jinai gražiai stovi. Mūsų dviesia, kur mes įbaigs ilgai. Mūsų Tokijo zamai. Milijonai, dar neatrastų. Milijonai, niuansai šviesų. Mūsų dviesia, kur paveidės tikrai. Milijonų, milijonai. Palieku praeitį dėl ateities. Pasaulis to gal nesupras ir niekas netikės. Tave matau tarp tų keistų ženklų. Tu rodai kelią, aš tikiuoju. Pasižiūrėkit, ką jūs padarėt. Matot, ką jūs padarėt? Pažiūrėkit atidžiai visus. Nu, klausykit, šitą jūs girdėsit ateity labai ilgai. Pakartot, jums šauks labai daug kas. Labai malonu, kad jūs už originalą geriau padainavot. Smagu. Justinai. Aš prisėsiu gerai. Prisėsk. Atsipalaiduok. Sunkiausias darbas atliktas. Dabar beliko tik tai pasimėgauti. Aš manau, kad čia visi pagirs. Monė, galiu? Nežinau, čia toks geras duetas buvo. Wow. Eik. Man atrodo, kad pas mus išgims duetas. Artimu metu. Simonai, aš tave atsimenu nuo aklųjų ir aš esu tavo fanė, tikrai, bet Estera, ką tu padarėjai šitam duete? Tavo balsas, jūs man tokie skirtingi, bet čia buvo kažkoksai tobulas sąjunga šitam duetui. Wow, ačiū jums labai už... Jūs man grąžinote džiaugsmą į širdį. Bet įsivaizduok, tau reikėtų kažką imti su savimi į kitą etapą ir kas tai būtų, Liu? Į tą kitą etapą, stipresnį etapą, aš turbūt visgi rinkčiausi Simą dabar. Nu, bet čia... Ačiū labai. Gerai, nu čia toks pasvarstymas tavo. Nesprendimas, juk Monik. Faktai, pirmiausia, jūs esat abu beprotiškai talentingi. Ir aš labai džiaugiuosi, kad Lietuvos balsas jūs turi, kad jūs atėjo čia. Kad jūs kovojat ir rodat savo norą didžiulį begalinį. Einu, repeticijos vyksta, aš einu pro užkulisius, kažkur tai tenai, už šitų storų sienų ir užuodų ir nepaisant to, aš einu ir išgirstu pirmą kartą, kaip jūs repetuojat šitą dainą. Ir aš sakau, kas ten dainuoja? O buvo pradėjusi dainuoti Ester. Ar nesigali praradus tokio dalyvio savo komandą? Aš savo sprendimais esu užtikrinta, bet žinau dar, kuo aš esu užtikrinta.
Ar man reikia dar kartoti? Estera. Ačiū to labai. Donatai. Aš tai Simoną atsimenu iš anksčiau ir jaučiuosi, kad aš su jau susipažinęs esu, žinai. Bet aš noriu susipažinti su tą mergaitę. Atrodo, kad pirmą kartą ją matau. Realiai. Aš esu Donatas. Kuo tu vardu? Estera. Labai malonu. Aš tik noriu pasakyti, kad šis pasirodymas, aš realiai dabar tave pamačiau. Dabar aš žinau, kas yra Estera. Ir tu, mano akimis, turi brangiausią, prabangiausią falcetą ir smėlį šitam sezone. Ta prasme, jis tokio grožio. Balsas, tokio grožio tavo Estera yra. Jūs esat ta jaunoji karta, kuri, vat, aš su pasidžiavimu galiu sakyti, kad vat, taip reikia reprezentuoti mūsų šalį, taip reikia reprezentuoti muziką. Ir būtent jūs tie esat veidai. Abu, abu. Simai, lygiai taip pat tu. Tavo stilius, taip kaip tu jautiesi, you have that swagginess. Ir man tas patinka. Tu dainuoji pop muziką, bet tu turi tą viduje ir tas jau pas tavi yra įgimta. Tu jai mokysi, važiavai. Ką noriu pasakyti, nuostabus duetas. Simai, atleis brolau, bet Estera šiandien darė statementą, kad, man, aš, I'm in the game, aš esu žaidime, žinai, ir nenurašykit manęs per greitai. Taip, kad tu grįžai Estera žaidimą mano akimis, labai tave sveikinu su puikiu pasirodymu. Ačiū, Donatai. Nu ką, rožinis kaubojau, reiks rinktis? Ar bus sunku? Jie, tu kokie jūs abudu faini esat, žinokit, man taip kaip, nežinau, kaip... Kaip brolis ir sesė tokie, kur labai gerą ryšį vienas su kitu turi ir jum labai gerą atrodo ant scenos. Nu, ten kai Simas prie uždėjo ranką ant pėties ir ten šoka ir sako, viskas bus gerai. Ir aš labai ačiū jums už tai, ką jūs man padovanojat, kad publika, man atrodo, buvo labai labai patenkinta. Daina jums labai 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 tiko. Ir taip, Estera, aš tikrai... Sutinku su visais kolegoms, kalbėjai nuostabiai šiandien. Nuostabiausiai, kiek esu tai girdėjęs. Simai, aš galiu tave vadinti Simu. Izė, Cipūra, viską. Tai man labai patinka tavyje tas keistumas. Tiek va tas, va, kaip sako, tavo judėjimas keista šiek tiek, tiek tas tavo nervinis tikas turbūt reikėtų jį pavadinti, arba tavo gal pliusas pavadinčiau. Jo, aš sutinku, kad Estera šitoj dainoj vokaliai buvo tikrai, tikrai stipresnė. Bet tu turi kažką tokio, kažką, vat, kur, nu, nežinau, nu, man, vat, įdomu ir kiek mes kalbam. Aš klausiau tavo temporos dainų, ką tu pats pagroji man, ir aš tiesiog klausiau ir aš matau, kad nu, tai yra, tai nėra paprasto 21 metų vaikino kūryba ir tai nėra elgesys. Tu elgiesi kaip žymiai brandesnis žmogus, tu elgiesi kaip subrendęs atlikėjas, subrendęs muzikantas, kurio man yra gera klausyti. Ir tai, kad tavo balsas yra kitoks, jis galbūt nėra toks stiprus, vat, kaip šiuo atveju Esteros ar kitų labai galingų dainininkų, man tai nėra iki galo rodiklis. Ir aš vienu momentu pasirodyme buvau suabejojęs, bet aš turiu sprendimą. Ponios ir ponai, mes netrukus išgirsime, koks yra Justino Jaručio sprendimas. Dėmesio. Į kitą etapą aš einu su tuo, kuris, manau, mano nuomonė šiame projekte gali padaryti šiek tiek daugiau. Tai einu su Simonu.